Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Cubles ir sveiki atvykę į naują tech naujienų epizodą. Jei sunku įsivaizduoti, kad kompiuterį būtų galima naudoti be ekrano, tai po truputį tampa realybė. Izraelio įmonė Sightful išleido pirmąjį pasaulyje nešiojamą kompiuterį Spacetop G1, kuris neturi ekrano. Viskas transliuojama per X-Real AR akinius, kurie aplink jūs sukuria 100 colių virtualią darbo vietą. Kas reiškia, kad turite beveik 360 laipsnių ekraną ir galite valdyti skirtingus langus visoje savo matymo zonoje. Šie X-Real AR akiniai kiekvienai akiai perteikia Full HD raiškos ekraną esant 90 Hz atnaujinimo dažniui. Kalbant apie dizainą, tai jie atrodo taip, lyg jūs būtumėt mažas vaikas užsidėjęs suaugusio akinius. Net normaliai neprisiglaudžia prie veido. Tačiau didelis privalumas, kad jums sėdint vaizdas bus visada priešais. Tai užtikrins taisyklingą laikyseną sėdint, nes nebereikės įsirenginėti brangių darbo vietų su ergonominiais stalais ir ergonominėmis kėdėmis, kurios prisiderintų prie jūsų ūgio. Na ir ne tik tai, dar sutaupote vietos ant stalo. O vienas iš minusų yra tai, kad vietoj tradicinės Windows arba Mac OS sistemos, Spacetop G1 naudoja Space OS, kuri iš tikrųjų užima net 26 GB iš visų menkų 128 GB vidinės atminties. Kompiuteryje naudojamas jau pasenęs Snapdragon QCS 8550 procesorius. Na ir dar keli trūkumai. Negalite prijungti daugiau nei vieno monitoriaus, nėra jungties ausinėms, o integruota kamera yra tik 5 megapikselių. Na ir dar kompiuterio dėklas turi išsikišusią pagalvėlę akiniams laikyti, kuri yra pritvirtinta prie klaviatūros ir užima daugiau vietos nei įprastai tokio dydžio kompiuteriai. Tai kai kuriems gali būti kaip trūkumas. Spacetop G1 galėsite naudoti Microsoft 365, Slack, Zoom ir panašias programas, bei viską krauti USB-C jungtimi. Pasirodo, kad šio inovatyvaus kompiuterio su akiniais kaina siekia 1750 €. Tikrai nepigiai. Spacetop G1 išleidimas planuojamas šių metų spalio mėnesį. Dabar lauksim ir kitų įmonių, kurios pradės leisti dar modernesnius ir šio modelio pagrindu sukurtus kompiuterius. Ar ateitis be ekranų jau čia? Kaip mane žiūrės be ekranų? I'm in your walls. Neseniai pasklido gandai, kad Netflix pradeda bendradarbiavimą su Microsoft ir Mojang. Pasirodo, jie kurs serialą, kuris atrodys lyg perkamiausias visų laikų vaizdo žaidimas Minecraft, kuris šiemet švenčia 15 metų nuo išleidimo. Serialo tikslas bus Minecraft pasaulį atskleisti visai iš kitos pusės. Planuojama, kad jame bus itin originali istorija ir dar niekur nematyti nauji personažai. Šiuo metu serialą kuria Wild Brain studija, kuri jau kūrė tokius populiarius serialus kaip Sonic Prime, Ninjago Dragons Rising ir Carmen Sandiego. Trumpame anonse buvo rodomas iš šono į ekraną įžengiantis creeperis, kuris sprogdamas atskleidžia pikseliuotą Minecraft temos pasaulį, kurio viduryje puikuojasi milžiniška Netflix reprezentuojanti N raidė. Ir galiausiai anonsas baigėsi intriguojančių užrašų pranešančių apie Netflix ir Minecraft bendradarbiavimą. Toks vaizdo žaidimo atvaizdavimas serialuose dabar yra ant bangos ir susilaukia vis mažiau kritikos bei neigiamų komentarų, kaip anksčiau būdavo su knygų ekranizacijomis. Pavyzdžiui, Mario Bros. Movie ir The Last of Us atnešė daug sėkmės Nintendo ir Sony įmonėms, o Amazon pasirodęs Fallout serialas tikrai nenuvylė Microsoft priklausančios ZeniMax įmonės. Tad labai lauksim, ką mums sukurs Wild Brain studija. Gegužės 30 dieną Sony pristatė 30 minučių trukmės State of Play naujienas savo YouTube kanale, kad iš anksto žinotume, kokių PlayStation žaidimų galime tikėtis dar šių metų pabaigoje. Tad jei žaidžiat su PS5, tikrai nenorėsit praleisti šios dalies. Pagaliau buvo parodyta daugiau apie mokslinės fantastikos pirmo asmens šaudyklę Concorde. Kas fainiausia, kad jį galėsit žaisti kartu su draugais ir išbandyti jau Liepos mėnesį, kai bus išleista beta versija. Šis iš pirmo žvilgsnio Overwatch ir Lawbreakers primenantis žaidimas pilnai bus išleistas rugpjūčio 23 dieną. Didžiausia sensacija tapo pristatytas naujas Astrobot žaidimas, kuris yra Astro's Playroom tęsinys. Visų pamėgtą mielą robotuką galėsit valdyti daugiau nei 50 naujų lygių ir išbandyti papildomus gebėjimus, kaip pavyzdžiui skristi arba staigiai užaugti kaip Ant-Manui. Žaidimas dienos šviesą išvys rugsėjo 6 dieną. Dar viena iš didžiausių naujienų buvo tai, kad Sony pristatė God of War Ragnarok
Ragnarok žaidimo kompiuterinę versiją. Tad jei jau esat bandę vieną sėkmingiausių Sony žaidimų God of War, tai Ragnarok galėsit išbandyti jau nuo rugsėjo 19 dienos. Siaubo žaidimo mylėtojams pristatyta nauja Until Dawn versija, kuri turėtų išeiti jau šį rudenį, o jei pasiilgot šiek tiek superherojų žaidimų, tai kaip tik jums bus naujasis Marvel Rivals, kurio išleidimo data dar nėra iki galo aiški. Jei norit pamatyti ne tik šių žaidimų, bet ir kitų mano nepaminėtų žaidimų gameplay, galit pasižiūrėti Sony State of Play pristatymą patys. Nuorodą paliksime apačioje. Google kuria plėtinį Manifest V3 specialiai Chrome Beta, Dev ir Canary, kad galėtų apriboti reklamų blokavimo programas. Taip, dabar visų pamėgti adblockeriai veiks prasčiau arba visai nebeveiks. Tai apima Adblock, Adblock Plus, uBlock ir AdGuard. Šia patobulinta Manifest V3 versija pakeis jau esamą Manifest V2 ir teigiama, kad pasiūlys daugiau privalumų visiems vartotojams. Ši reklamų blokavimo sistema bus integruota palaipsniui ir neišjungs visų jūsų papildomų plėtinių naršyklėje akimirksniu. Iš pradžių gausite įspėjamąjį pranešimą, paskui plėtiniai vis dar veiks, bet bus apribotas jų naudojimas ir galiausiai per ateinančius mėnesius jie bus visai išjungti. Na ir Microsoft siekia, kad ateityje būtų išvis pašalinta galimybė jais naudotis. Toks jausmas, kad jie gavo tiesiog begalę skundų iš didelių įmonių, kad jų reklamos negeneruoja tokio vartotojų srauto ir reikia kažką daryti. Tačiau Microsoft teigia, kad šie apribojimai yra skirti tam, kad padidintų plėtinių saugumą. Visi šie pokyčiai pradėti taikyti jau nuo birželio 3, tad nenustebkite dėl įspėjamųjų pranešimų į jūsų naršyklėje. Spėjama, kad pilnai atnaujinta Google Chrome versija bus išleista 2025 metų pradžioje. Atrodo, tik neseniai savo 14 Tech naujienų epizode kalbėjome apie Asus ROG Ally 2 konsolę, o dabar Asus išleidžia atnaujintą jos versiją Asus ROG Ally X. Dar galingesnė, dvigubai ilgiau veikianti ir su dvigubai didesnė talpa. Nors bendras našumas yra panašus į jo pirmtaką, nes naudojamas tas pats Ryzen Z1 Extreme APU procesorius ir 1080p 120 Hz ekranas, bet dabar šioje mažoje konsolėje bus 24 GB RAM ir 1 TB atminties. Dėl papildomų 8 GB RAM konsolė įsijungs greičiau ir žaidimai bei kitos programos veiks efektyviau. Atnaujintas konsolės dizainas bus dar patogesnis laikyti rankose. Geresnis aušinimas dėl 23% sumažintų ventiliatorių ir per pus mažesnių ventiliatoriaus menčių. Taip pat palengvintas valdymas dėl mažesnių galinių mygtukų ir patogesnių nykščio valdiklių. Kadangi tai yra tik atnaujinimas, o ne visiškai nauja Asus ROG Ally versija, tai jei turite originalą, naujos pirkti dar kol kas neverta. Bet jei visgi neįsigijot pirmosios versijos ir vis dar galvojate apie konsolės įsigijimą, Asus ROG Ally X galite užsisakyti iš anksto jau dabar. Jos kaina turėtų būti apie 740 €, o pilnai prekyboje konsolė turėtų pasirodyti jau po mėnesio. Tai yra Liepos pabaigoje. Beje, prie jos galėsite įsigyti ir naują oficialų Asus dėklą bei universalų kroviklį. Tiek tų žinių šios dienos Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad žiūrėjot. Norim labai padėkoti. Pagaliau hitinom 1000 subscriberių golą. Lauksim jūsų kitą savaitę ir ačiū labai, kad žiūrėjot. Ate.